Kalabangos sveikina Lietuvos MC Battle čempioną Pijų. Būtų kvaila klausti, ko gero, kaip jautiesi, nes tikiu, kad jautiesi gerai. Čempionas yra stipru. Su kokiu nusiteikimu šiandien atėjai, kas apskritai tave paskatino grįžti į Battle sceną? Visų pirma, ačiū už sveikinimą. Malonu. Šiandien buvau, tiesą sakant, susijaudinęs labiau negu prieš bet kurį betlą, kurį turėjau. Netgi prieš pirmą, kai man buvo 12. Dėl to, nes porą metų nebuvau visai ant scenos, porą metų nekūriau gabalų ir buvo toks jauduliukas. Bet didžiausias noras buvo tiesiog sudalyvauti ir vėl pabūti su žmonėm. Todėl, kai mama nepradėjo atidarymą renginio, pradėjo kalbėti visi žmonės, pradėjo rėkti, aš apsiverkiau, ne dėl to, kad reiks kovoti, o dėl to apsiverkiau, nes buvo gera, kad viskas grįžta. Tai, nežinau, jausmas yra nuostabus ir ilgai išlauktas. Perinant prie to ilgai išlaukto, tu trečią kartą buvai finale. Ir tai buvo pirmas kartas sėkmingas. Ar po tų dviejų pralaimėtų finalų, ar buvo likęs kažkoks toks kartesnis jausmas, ar buvo tiesiog... Einam toliau, žiūrim, kas bus. Kaip tu pats žiūrėjai tą situaciją, nes aš lygiai taip pat esu pralaimėjęs du finalus ir nei vieno nelaimėjęs ir nežinau, ar laimėsiu, bet tu tiesiog atėjai ir padarėjai, vat, ką reikėjo, nors ir trečią kartą, bet visi trys buvo geri. Kaip vat, tau pačiam iš tos patirties, ar tai turėjo kažkokią įtaką, ar tiesiog vat, šiandieną... Šią akimirką buvo taip, kaip tu norėjai ir tu jauteisi gerai. Ačiū už klausimą, nes tikrai labai geras ir logiškas. Viskas prasidėjo tuo, kad aš būdavau labai veržlus ir labai nusiteikęs laimėti. Turėjau pasitikėjimo savim, kuris per kraštus tryško. Ir tie du finalai man iš tikrųjų buvo pačias geriausios pamokos, kad ir kaip tu aukštai jautiesi, reik nusileisti ant žemės. Ir jie man davė netgi pamokų, ne šiaip tam laikui, davė pamokų visam gyvenimui, kad geriau išlaikyti ramybę, kad ir pasitikėti savim, to nereikia reikšti visiems per daug, nereikia apsimetinėti ir tada viskas bus gerai. Tai iš tikrųjų, tos dvi kovos, kurias pralaimėjau, mane išūkdė ir man visai negėda, nes freestylinau prieš Jamą, kuris yra geriausias, ir freestylinau prieš Ergę, kuris yra geriausias. Jie man davė pamokas ir dabar tikiuosi perdavę stafetę pamokas perdavinėt man. Lietuvoj dėl kažkokių priežasčių nėra priimta ateiti ginti savo titulo. Ar kitais metais, šiuo metu, ar tu svarstai tikimybę kitame dalyvauti ir ar tai būtų dalyvavimas tik dėl to, kad norisi, ar yra ir kažkoks, kad čempionai, bent jau kovinėse sporto šakose, yra vis tiek priimta ginti titulą? Lietuvoj nieks negina titulo, nes bijo jį prarasti. Aš nežinau, aš iš tiesų jau ir apie praeitą berlą, kai buvau, jau galvojau, ar tikrai aš noriu. Aš parodžiau, kad aš galiu, bet tas noras turėti pergalę vis gyvedę ir atvedė iki čia. Nes irgi buvo minčių, kad gal nereikia, gal užleisim kažkam kitam, bet paskui viduj toksai, blemba, reikia laimėti. Tai apie titulo gynimą dabar aš negalvoju, gal bus taip, jog vėl porą metų nebebus jokių renginių ir aš tiesiog norėsiu sudalyvauti, pabūt su Hebro paberlintai. Čia yra, nežinau, aš atsakymo neturiu apie titulo gynimą, kaip Dievas duos, kas ten žino. O dabar džiaugiuosi turėdamas šį titulą. Dar šiek tiek prie šių metų betlo. Ar buvo kažkoks labai, gal du klausimai viename, ar buvo kažkoks labai nepatogus bytas, kuris tau asmeniškai būtų buvęs labai nepatogus, nes man pasirodė, kad tarkim ten buvo keli tokie, kur... šiek tiek sukti ir ar buvo, nebūtinai įvardyt vardu, bet ar buvo kuris nors labai nepatogus varžovas? Bytai visų pirma labai geri ir už tai ačiū Viperiui. Jie tik skatina kelt lietuviams lygį, kad galėtum man jų užlipti, jo, kad galėtum padaryti. Tai pats nepatogiausias bytas buvo pats pirmas, dėl to, nes aš buvau neprasifristailinęs, šiam visą dieną buvau tokiam judesy, nespėjau pasirepetuoti. Buvau neprasifristalinęs ir jis buvo pats sunkiausias iš visų bytų, kurios turėjau. Tai reikėjo įsėsti, vežėsi, šokti. Ir, o paskui jau tie bytai, ten, kur jau buvo trepas, man lipo, man patiko, aš jau žaidžiau. Tai, nežinau, o dėl varžovo nepatogumo, tai, sakyčiau, nepatogiausias, tai buvo bypas, nes aš bypą pažįstu jau irgi, kai bypas ai 10 metų,
Ir aš neturiu jam jokio sportinio pykčio, net sportinio. Nes nušiai belė, jie nereikia jokio pykčio, bet reikia sportinio pykčio. O to net bypui nejaučiu. Tai buvo ta kova tokia, net tie punchline'ai tokie išspausti, tik išspausti, nebuvo jie nuo širdus. Kai to tarpo prieš kitus varžovus aš norėjau jiem įkasti. Ir banalybę prieš atsisveikinant, ką palinkėtum tiem, kurie vat, galbūt buvo čia šiandien žiūrėjo ir galvoja, kad aš vat, irgi norėčiau, arba tie, kurie žiūrės mūsų laidą ir galvos, kad vat, aš galėčiau, norėčiau, pavaryčiau. Koks būtų patarimas, palinkėjimas iš tavo pusės? Aš manau, kaip ir visi, tie, kurie nori, jie bando lygiuoti su tuos, kurie laimėjo. Ir čia yra didžiausia klaida, bet aš negaliu sakyti, kad jos reikia išvengti, nes aš ir pats taip dariau, aš ir pats atėjau vienais metais taip, kaip perkė bandydamas atrodyti kažkokių stiliukų. Tai ir aš pats pasimokiau, tai turbūt pamokas ateina su laiku. Tai vienintelis mano palinkėjimas dėti daug darbo, nes freestyle'as yra iš tikrųjų be sustojimo turi tai daryti, kiekvieną dieną valgant, darantis, plaunant indus, tik tada tu išglūdini. Plėskit savo žodyną, bandykit freestyle padaryti ne nuo badžių, ne tokių, kokių jis dažnai būna. Ne lyrika, čyrika arba duchas, pituchas. Reikia padaryti taip, kad tai būtų kažkas kito. Tai, nežinau, mano patarimas tiesiog stengitės ir bandykit, nebijokit pralaimėti. Va dabar šnekėjau šiandien su Ladu, prieš kurį aš kovojau. Ir jisai toks pasikeitęs bičas ir matos, kad jis yra subrendęs. Tai man labai didžiulė buvo jam pagarba ir aš tikiu, kad jis dabar ateitų ir daugam išspalytų šigną. Tai nebijokit pralaimėti ir viskas. Ačiū tau labai už gerus žodžius, geras įžvalgas, gerus patarimus. Sveikinam dar kartą. Kalabangos, Pijos, Lietuvos MC Battle čempionas. One love.